Sveiki, Poryt LT. Šiandieną turiu tokią gana naujo temą, kurią pradėsime aptarinėti. Tokie raktiniai žodžiai, kurie rinkoje šokinėja ir su jais jau turi vienokį arba kitokį santykį, ar blogiausiu atveju tai sužadintas smalsumas, dar blogesniu atveju tai yra investicijos, kurios nepasiteisino, tai yra kriptovaliutos ir kaip bendresnis technologijos ir tam tikros architektūros ir principų pritaikytų naujoje skaitmeninės revoliucijos epochoje, kuri laikoma, kad prasideda su šito žodžio atsiradimu, šitos architektūros atsiradimu, tai blokčiai. Tai noriu pasakyti, kad mes šitą temą liesime Poryt LT ir išsamiau jums papasakosime tiek apie šitas sąvokas, tiek apie įdomesnius kažkokius projektus, tai kas gali liesti mūsų gyvenimą, tai yra tam tikras kriptovaliutų ir blokčeininių projektų apraiškas jau čia pas mus, tam tikrą teisinę aplinką ir panašiai, bet dabar noriu parodyti visiškai keistą daiktą. Na, pradžiai pradėkime nuo štai šito ženkliuko, kuris yra labai panašus į Magindovidą, tai yra į šešiakampę žydų žvaigždę, nors jeigu matote, vienos kraštinės trūksta. Ir dabar jums siūlau atpažinti čia dvi raides, D ir C, DC. Ir tai yra dėl to, kad tai yra šitas žodis reiškia decentrion. Ir rodau dabar jau visą dokumentą, tai yra decentrionas. Šita tema ypatingai aktuali mūsų dvigubos pilietybės referendumo kontekste, kai dabar apie tai žmonės pradeda šnekėti, bet mes nekalbėsim apie dvigubos pilietybės naudą ir žalą Lietuvos ilgalaikiai strategijai ir valstybės raidai, o noriu pasakyti apie tai, kad man vakar atsiuntė pasą, kuris, jeigu tai būtų jau tikra valstybė, reikštų, kad man tektų atsisakyti Lietuvos piliečio paso, bet kadangi tai yra tam tikras žaidimas po kol kas, tai dabar truputėlį papasakosiu apie vieną iš blokčeininių projektų, kuris pavadintas yra valstybė. Ir dėl to man kaip tos virtualios valstybės piliečiui yra įteiktas pasas. Pasas labai panašus į tikrą, čia yra daug apsaugos elementų, nėra biometrinio apsaugos priemonių, bet yra ir vietos vizoms ir panašiai. Čia labai, ta prasme, klasikinis dokumentas, panašus į daugelio valstybių pasus ir į lietuvišką taip pat, tik tai nėra biometrijos. Kas tai yra per decentriono valstybę? Nuoroda į jų puslapį yra po mūsų šito reportažu, galite paspausti ir pasiskaityti detaliau, jeigu skubate, o šiaip ketinu tam paskirti keletą reportažų ir papasakoti daugiau. Bet galiu pasakyti, kad yra sugalvota padaryti tokį projektą, kuris galėtų būti skėtinis projektas blokčeininiams įvairiems projektams, ketinama aktyvuoti šitoje valstybėje po porą projektų kasdien. Toks yra planas. Ir yra projektas žaidžia valstybę. Tai yra, kitaip tariant, po kol kas šitas daiktas neturi iš vis jokios taikomosios funkcijos, išskyrus tam tikro simbolio dalyvavimo projekte. Bet galiu pasakyti, kad šita publika, kuri sukūrė šitą projektą, turi labai ambicingus planus. Dabar yra šiuo metu kaip tik ieškoma ir ketinama įsigyti didelę salą. Ir toje saloje, reiškia, ją pirkti tokiom sąlygom, kad jinai galėtų būti savarankiška, nepriklausoma. Ir kreipiamasi į suvienytas tautas dėl paskelbimo tos valstybės kaip suverenios valstybės. Ir tada bandymas tvarkyti visus dalykus ir konstituciją, ir pilietybę tų virtualių piliečių, kurie išsibarstė po visą pasaulį šiandien.
jų nėra dabar dar labai daug, bet jau yra virš 150 000 piliečių. Mano paso numeris yra 6535. Vat, ir reiškia greta to, kad aš tapau tokio žaidimo dalimi, tai dar ir tapau oficialiu spaudos atstovu Desonterijono. Ir mes turėsim gan nemažai informacijos, aš jums po truputėlį papasakosiu, apie ką šita valstybė, apie ką šitas projektas, kokia nauda tapti tokios valstybės piliečių ir dalyvauti šitame projekte. Ir kokie galimi vaidmenys, kaip ketinama priminėti įstatymus per blockchain sprendimus, kaip yra sugalvota, kad pilietis nemokėtų mokesčių, o priešingai gautų pajamas iš to, kad jis yra pilietis, kaip gali registruotis valstybėje ne fiziniai, o juridiniai asmenys ir kaip vyksta akcionavimas tokenų, išdalinant juos piliečiams tam, kad jų emisija vyktų. Ir tokia sukuriama galinga marketingo priemonė, kur projekto dalyviai piliečiai yra tokenų platintojai. Tai visos tos keistos sąvokos, jeigu jūs yra negirdėtos, aš po truputėlį jas bandysiu atskleisti, pasakodamas apskritai apie blockchaino architektūros koncepciją, tiek apie kriptovaliutas ir jų legalumo aspektus ir baigiant tam tikromis detalėmis ir po truputėlį pasakosiu, kaip sekasi šitam projektui siekti savo tikslų. Tai jau šiais metais, 18-ais, ketinama kreiptis pirmą kartą į Suvienytas Tautas, tikriausia dar nebus nagrinėjama, dėl šitos valstybės nepriklausomybės paskelbimo. Ir tikriausiai turės visus būtinus valstybei rekvizitus. Ir aš jums apie tai po truputėlį galėsiu papasakoti. Tai iki kitų pasimatymų, poryt LT.